Didžiausia užduotis buvo šiek tiek išlaikyti tonusą ir be abejo be traumų, nes varžovės tikrai žaidė agresyviai, gana pavojingai, tai ačiū, kad viskas baigėsi gerai. Pergalę pasiekėm, tai buvo pagrindinis mūsų tikslas. Davė kažkiek naudos, žiūrint į rungtynes su Vengrijom, tad darinių tikriausiai nelabai ten naudojot daug. Kas šiuose varžybose buvo svarbu, tai yra kalbėjimas, tai komunikacija, manau, po šių varžybų tikrai tarp žaidėjų tapo geresnė, plius tas laisvo žaidimas, vienas kito pajutimas, daug taškų pelnimas, tai žaidėjom duoda pasitikėjimą. Tai šitie dalykai, manau, tikrai nenuėjo veltui. Rusijos įveikė Vengrijas kažkiek, nežinau, gerai, blogai. Pirmiausia, tai nekeičia mūsų užduoties. Bet kokio atveju, bet kokią kainą laimėti sekančias varžybas.